Sveiki, mėlyi žiūrovai. Taigi, panašu, kad su iksiku reikalai baigėsi. Kaip matote, jau mano rankutė irgi beveik jau užgijo. Tai galima taip maždaug paskaičiuoti, kiek čia laiko praėjo, brazdelį taip pat užaugo. Nežinau, gal net nesuskutau per tą laiką. Neskutausi, aišku. Žodžiu, ir dabar dar kartą, aišku, noriu padėkoti už tuos visus pinigėlius, kurie labai man padėjo ir vis dar padėjo pasistūmėti ten, kur biškį būtų reikėję palaukti ilgiau, kaip galima tie mano ūsai baisiausi purvini ar kaip čia ir nesvarbu. Žodžiu, tai va, tai iš esmės dabar beveik jau galima sakyti ištaškiau jūsų pinigus. Tas ištaškiau, tai čia nežinau, ne visai ištaškiau, nu, bet čia taip tiesiog išsireiškiau. Čia kaip ir prieš tai buvau sakęs, kiek ten uždirbu, tiek investuoju į E30 ar kažką daugiau. Tai čia tas, kaip ir kažkas sakė, čia ne investicija, nes neatsipirks ir man pelno neuždirbs. Tai aš taip puikiai suprantu, aš tiesiog kaip su juoku, kaip tik su pašaipa sakau, investuoju, nes, nu, žodžiu. Tai nekreipiu didelio dėmesio į šitus mano išsireiškimus, tokius čia su pinigais, kas susiję. Tai va, tai žodžiu, tie pinigai praktiškai visi suėjo už tai, kad pirmiausia, tai aš pasidariau čia, taip sakant, listą dariausi, kur jie sueina. Tai pirmiausia, atidaviau Mariukui dar kiek buvau skolingas už dažymą, tai nebuvau dar atidavęs iki galo 100 eurų. Tada Tele2 sumokėjau už mėnesį, nes, nu, kaip sakiau, tą iksą atidavus tą mašiną būčiau aš susimokęs visus šitus, ar bent jau didžiąją dalį tų tokių šitų, va, taip sakant, kur dabar vardinsiu, nu, mokesčių, kurie būtent atėjo laikas jau susimokėti, arba jau prieš kokią savaitę aš turėjau susimokėti. Nu, tai žodžiu, tai vat čia labai padėjo man iš tikrųjų šitas dalykas, jau taip ne kartą sakiau ir kaip jau ir viskas ir taip aišku. Žodžiu, tai va, Mariukas 100 eurų, aš jam jau nebeskolingas, Mariau, aš tau neskolingas. Tada Tele2 25 eurai. Tada sodra, tai ten už tą patentą aš kai ėmiau, tai neturėjau tos sumos visos ir aš ten lyg buvau minėjęs kažkokiam kitam video, kad nebuvau dar sumokėjęs. Nu, vienu žodžiu, esmė tame, kad ten už tą laikotarpį ir sodra buvau dar skolingas 500 eurų, tai va, tie 500 eurų padengti, aš sodrai neskolingas. Garažo nuoma, tai už 3 mėnesius, taip sakant, nuomoju iš karto, tai 150 eurų, plus už elektrą susimokėjau dar 60 eurų, tai garažo nuoma 210 eurų. Kambario nuoma 100 eurų. Nebrangiai čia su komunaliniais viskas, čia nuomoju kambariuką tokį čia labai biudžetiškai. Tada paskola, mėnesinis tas mano mokestis, baisiausiai 120 eurų ten. Žodžiu, aš taip čia sakau, galūnių ten paskutinių eurų ten netikslinu, nes, na, nu, tiesiog mano vyro tikslo. Tada, žodžiu, čia tokia sesutė mano parama Anglijoje ten, nu, tiesiog taip su kita sesė vyresnė nusprendėm, kad reikia paremti mažesnę sesutę, nes, nu, tiesiog nėra pats geriausias metas, tai, žodžiu, 50 eurų mėnesiniai paramėlį čia iš mūsų, nu, žodžiu, po vieną. Tai toliau ir dabar prasideda tie dalykai, kuriuos aš planavau pirkti, kuriuos reikėjo E30, bet tiesiog, nu, kada būtų išėję tada ir tikėjausi, kad kai mes jau turėsim viską padarysim, ką turim iš detalių, tai galėsim per tą laiką ir dasipirkt, ko trūksta. Tai vat būtent aš tą dabar ir skaitysiu pagrindę. Išmetimo kolektorius. Tai, žodžiu, nerūdijančio plieno, ten tas toks išraitytas, kur dar vadinamas lietuviai vadina gyvatynu, baisiausiai iš eBay'aus, tai TA Technics firmos 215 eurų. Toliau, termobintas, kad tą išmetimą apibintuot, 20 eurų. E30 stiklai, priekinis stiklas ir šoniniai, tai bet kokiu atveju planavau irgi, nu, žodžiu, čia esmė, kad vokiški yra. Nu, ten detalės, tai matysim per video. 205 eurai visi stiklai 3, visi nauji, nes šoniniai buvo subraižyti, priekinis skilęs ir paskui dar ten kreimiau visai sutrūko, žodžiu.
Tai toliau, krasta 30 dalys, tai ženkliukas bagažinės ir dar ten keli šudukai, ten 45 eurų iš viso, ten čia praktiškai, man atrodo, nieko nereiks iš krastos, man daugiau. Toliau dinitrolio nusipirkom praktiškai, man atrodo, kad jau nieko daugiau irgi nereiks 30, nu, ta prasme, jau dabar jau galutinis dinitrolio nusipirkimas turėtų būti, jeigu nebetrūksim, 25 eurų kainavo. Akumo perkėlimo komplektas A30 iš pokapoto į bagažinę, kai būna 6 cilindrų, tiksliau nuo 2,5 2 litrų, man atrodo, priekį dar būdavo. Žodžiu, tai perkėsim į galą, tai 45 eurai. Ką darysi, 30 dalys nėra pigios. Ir prisideda dar kasdienės išlaidos. Ir pamiršau dar čia bendrą sumą susumuot, bet ten kažkas apie 1600 plus kasdienis išlaidos, ten kuras ir panašiai, per savaitę kokie 40-50 eurų. Tai va, susidėjo visi pinigai, taip sakant, ir dabar viskas yra labai puikiai. Pajudėjom tikrai labai smagiai, dėka jūsų. Ir ta prasme, kas svarbiausia, tai kad visiškai nebuvo jokios bėdos, kurią aš čia jau užsiplanavau ten. Žodžiu, aš čia nenoriu per daug kalbėti, nes čia atrodys kaip kad ten žodžiu skatinimas kažkoks. Bet žodžiu, nežinau. Bet kokiu atveju net nežinau, kaip teisingai padėkoti. Žodžiu, tuo manau čia ir baigsim, ir čia ką tęst, o toliau dabar kaip čia su tuo iksiku viskas įvyko, tai ir jums prašau video, kaip aš ten žodžiu viską išardžiau, kaip radau nieko ir surinkau ir purkštukus pakeičiau ir žodžiu kaip ir viskas gerai. Tai. Čia kaip galime matyti, tai kad dvi žvakutės yra pajuodę, taip tiesą sakant, trys dar ta kraštinė irgi pajuodo šiek tiek, bet nedaug. Tai žodžiu reiškiasi, kad buvo riebu būtent šitie purkštukai čia. Galime matyti, kad vat penktas irgi juodas, tada šeštas irgi juodas, septintas biški mažiau juodas. O aštuntas yra gražus, toks koks ir turėtų būti. Nusėmėm karterį ir pažiūrėkim dabar pradžioje švestiklius, kaip čia jie juda realiai. Jeigu juda, tai tikrai nebuvo velti, nes jau jeigu būtų velti ir garsai nuo jų, tai tada jie turėtų nesistumdyti. Bet visi juda smagiai, taip sakant, klibėjimų irgi nėra, taip kad žiūrim toliau. Taigi pradžioje atsisukau pagrindinį indiklą ten, kur su pusžiedžiais, nes tiesiog taip nežinau. Ir ką mes matom, tai kad viskas yra labai gražu, jokių čia nėra pavėlimų, užvėlimų ar nieko šis panašaus. Barkodų netgi matosi dar ten, kur su markeriu spausto originaliai alkūnės irgi jokių nieko nėra, taip kad žiūrim toliau. Atsisukom visus pagrindinius indiklus, tai pradedam žodžiu nuo šito galo. Žiūrim, taip žiūrim, kad barkodas irgi išlikęs, numeriukas viskas ir nieko nėra pavelta nei ten, nei ten, žodžiu ledas. Toliau sekantis žiūrim, istorija tokia pati, viskas ledas. Sekantis čia tas su pužiūrės jau žiūrėjom. Na, žodžiu, toliau sekantis šitas irgi ledas, vos vos prisidirbimas matosi ant kantuko juostelį, bet čia visiškai normalu. Toliau šitas sekantis vėlgi ledas čia. Ir šitą, na, šitą žiūrėjom jau. Toliau atsardom velenėlis. Žiūrim, kakliukas čia, sakykim, vienas baisiausių, kai kurie visiškai lediniai, šitas toksai, vat, bet tiesiog, kaip mes žinom, anksčiau variklis biškai buvo valgęs triuškių, kadangi buvo užvelti indiklai, tai čia, taip sakant, kaip surinkau, taip ir liko, taip ir yra, nieko nėra, jokių gilių čia, tokie minimalūs, tai čia 100 metų ir 9% mašinų tai būna, kad šiek tiek kažkas kažkur, ir žodžiu, čia problemos irgi tikrai nėra. Tikrai, jeigu būtų jau cypę, tai ten, taip sakant, būtų ištryškę netgi tas aliumas, išsitaškęs, išsivėlęs ir panašiai. Taigi, vat mes taip apsižiūrėjom, kaip matėt, nieko blogo nėra. Tie velenėliai ten šiek tiek kažkokių paraidžiojimų yra šiek tiek, bet nu, jie tiesiog nenauji ir
Man atrodo, ten taip ir buvo. Nu, žodžiu, bet kokiu atveju ten toks parašymas, tai nieko tokio nėra. Su indiklais tai iš viso pagrindiniai tai lediniai, švaistikliniai, ten yra vos parašymų. Nu, čia tas vos tai turiu galvoj kokius 5 kart mažiau nei ant velenėlio. Tai ten iš apatinio indiklo, viršutinis tas pats darbinis, kuris apkrovą gauna tas ledinis. O tas apatinis vos, nu, ta prasme, irgi natūraliai kažkas tai atėjo kažkokią druždyti ir kažką, žodžiu, čia kitaip ir neįmanoma, kad būtų. Nes, nu, kaip sakant, ne veltui tas žodis yra apkatki. Čia taip, kaip jisai prisidirbęs dabar yra, vat, per tiek, tai čia yra ledas praktiškai, galima buvo drožti iš karto, nes nėra kam prisidirbti, ta prasme, niekur prisidirbimo žymių jokių nėra. Tai žodžiu, nežinau net ką dar žiūrėti. Velenėliai sukasi, kas gali skleisti tą garsą, cypimo kažkokį. Velenas sukasi, kas gal ne taip labai galima būtų tikėti, kad cypimo garsas skleistų, bet esmė, kad ten viskas gerai. Kas dar sukasi, generatorius ten ir taip toliau, kas nuo darželio. Darželį buvau numetęs, vis tiek cypė. Ten trumpam buvau užkūręs dar prieš pat viską čia ardant. Kas dar sukasi, vakuumo pompa. Neatmečiau dar šito varianto, reiks nuimti kažką pabandyti pasukinėti, bet čia iš rankos, kad tai pasuksi, jeigu ir jinai kalta, tai čia mažai šansų taip pat. Nebent rasiu, kad yra drožlių joje kokių tais, tai dar čia variantas reiks nusimti šiandien. Kas dar? Turbinos aišku, kad negali skleisti garso tokio, nebent nežinau ten kas būtų. Bet esmė tame, kaip matėt, tai kad čia yra šita pusė pajuodus, tai vat. Šitas pajuodė labiausiai, šitas vos, šitas kaip ir ne, anoj pusėje net neėmiau, nes tiesiog matosi, kad čia žymiai geriau. Ar gali būti, kad irgi koks vienas. A, ne, žvakės šviesios, tai viskas gerai. Dar tuos purkštukus patikrinau su oru, ten realiai jų darbinis slėgis šitų purkštukų, man atrodo, nuo 20 iki 200 barų. Kažkas tokio, ten žiūrėjau video, kaip dirba sistema, ten bandžiau kažką gilintis. Tai, o čia su kompresorium apie 9 barus padaviau oro ir pro jį leido šiek tiek. Ta prasme, matėsi kaip drėko, kadangi jame yra kuro dar likę kažkiek, tai čia slėgio padaviau ir jisai po biškį drėko, nors jisai neatidarytas. Čia tiesiog paprasčiausias principas 2 kontaktų, 12 voltų paduoda, jisai atsidaro. Nu, principai kaip paprasto benzo purkštukas, tai kad čia yra aukšto slėgio tas purkštukas. Tai žodžiu, 2 purkštukai tikrai blogi leidžia. Bet kokiu atveju, kadangi šitų variklių yra problema su tais purkštukais, tai juos reikia visus keisti. Jeigu ten yra daug versijų išleista ir kažkaip sunkiai sekasi BMW juos padaryti patikimus, tai štai jų daug tų versijų ir nežinau paskutinė versija, ar tikrai ten yra tokia, kur jau pamiršt gali pakeitus, bet smėtame, kad bet kokiu atveju kitos išeities nėra, nes šitie varikliai už tai ir pareina, kad tas purkštukas prakiūra. Pastoviai duoda kuro arba duoda kuro ir uždarytas kažkiek ir tada per daug kuro gaunasi tas pats kaip gaunasi hidros smūgis, tas pats kaip mes vandens į siurbimą paduotumėm, tada stūmoklis kyla į viršų, jisai pilnas skysčio yra, šiuo atveju benzino, tada jam nėra kur spaustis, nes skystis yra nesuspaudžiamas, bando susispaust, kadangi inercinė jėga sukasi variklis, vis tiek jis bando. Tada ta jėga žodžiu sustabdo čia stūmoklį, alkūnės vis tiek iš inercijos sukasi ir gaunasi, kad kažkas kažkur lūžta, kas dažniausiai, tai kur silpniausia vieta, nu, tai kažkur jis randa tą silpniausią vietą, švaistiklis linksta, aišku, ten kažkur kažką per bloką išlenda švaistiklis stūmoklis ir va, tai va, jie miršta, jie yra tuo pagarsėję. Būtent dėl purkštukų šitas vyksta. Toliau dar internete žiūrėjau, kad aukšto slėgio pompos. Šitos irgi pareina, bet jos ten pagrinde klaksėjimą, nors vienas video rodo, kad cypimą, tai irgi gali būti, kad dėl jų tas cypimas buvo, nu, žodžiu. Bet kokiu atveju, mechaniškai atrodo viskas gerai. Visus kakliukus buvo atsisukęs ir ten, ir ten, ir ten, ir ten. Nieko neradau tokio, kas galėtų cypimo garsą skleisti ir netgi kas yra šiaip nenormalu. Tai ką, pardėm čia, smagiai ištaškėm tą mašiną. Ir nežinau. Dar bandau sugalvoti čia pusdienį, kokį galvoju ir dar bandysiu sugalvoti, nes nu kai tiek išardai, kad pažiūrėt, kad viskas gerai, tai sakyčiau, nėra protinga, tai kažką būtų gerai surast, kas negerai, bet jeigu
yra tos pompos, tai jų pompų tu nepatikrinsi, nu kaip tu patikrinsi, ar nuzypia, kas su plaktuku ten 100 kartų per sekundę sumuš per tą, kad suprasi, ar jis gerai veikia ar ne. Nes čia velenėlis sukasi ir spaudau tą pompą. Tai kaip ją normaliai patikrinti, tai čia nieks nepasakys turbūt, nes čia elektroniškai yra valdomas kuros lygis. Jeigu čia, pavyzdžiui, pareina, užstringa vožtuvėlis ar kažką per daug kuros lygio paduoda, arba ten tas redukcinis vožtuvas kažkas, nežinau, gali pasidaryti jam, aišku. Nu, esmė, kad yra irgi variantas. Taip, kad nežinau. Bet esmė, kad kažkas yra negerai. Tik tai panašu, galbūt, sakykime, mano laimėjai, na, tiksliau, tos laimės, aišku, nėra daug, kadangi vis tiek čia belekiek buvo darbo, 3 dienos nuo ryto iki 8 vakaro, taip vidutiniškai, tai iški normaliai paplušau. Bet esmė, kad jeigu tai nėra mechaniškai, tai kažkokį tą, ką aš dariau, gedimas čia, jeigu kažkoks reguliatorius purkštukai ar kas, tai tada aš galiu savo užsidėti karmos taškų ir aš, kad nesu toks jau lievas meistrius. Na tai rezumė, surinkinėjame tą variklį vėl. Viskas pračekinta. Tai dabar žiūriu, ką aš padariau dar, tai sakyčiau vanusio solenoidus. Čia yra įsirbimo, čia yra išmetimo, kur reguliuoja. Tai juos sukeičiau, nes įsirbimo metį į klaidą. Taip kartais būtent šaltam ir ten klaida, kad šaltom starte ten kažkas nesudirba. Būtent su vanusio įsirbimo, tai dabar mes juos sukeitėm vietom. Ir jeigu klaida vėl sakys, kad įsirbimo šaltas negerai kažkas ten kažkai, nu, kai jau mes užkursim, nežinau, ar burktukus prieš tai reikia keisti. Tai tada reiškia, kad nesolenoidė bėda. Tada reiškia, bėda bus šitam pačiam vanuose, kur ant velenėlių dedasi ir ant jos, ir ant to vanuso, ten dedasi grandinį. Tai vat reiškia, kad tame problema, jeigu nepadės keitimas. O jeigu rašys dabar, kad išmetimo velenėlis šaltam ten kažkas nesuveikia, arba iš vis nebus klaidos jokios, tai greičiausiai, kad kažkas su šitu nėra taip gerai, kaip turėtų būti. Toliau šitas aukšto spaudimo pompas sukeitėm pusėm, iš vienos pusės į kitą, tai vėlgi, jeigu klaidos bus ten kažkokios, arba ten vėl kažkas prasidės, ar ten tada ten, tai jeigu bus anos pusės jau, tai tada žinosim, kad greičiausiai su siurbliu šitu yra problema. Nes pirmai, kaip matyt arba nematyt, buvo klaidos po tų garsų, visų buvo visko, tai šitoj pusėj, kairiai pusėj, taip sakant, bank 2, būtent šitoj pusėj kompiuteriai nepatiko kažkas, bet čia, aišku, šiaip sakyčiau, didžiausiai tikimybė, tai kad yra purkštukai šitie du pagrindė ir šitas irgi šiek tiek juodas, matosi cilindras, šitas kaip ir neblogas matyt, tai esmė, kad šitie du, kadangi juodai, nu, per daug to kurų davį praleidau, šis tada, kai neturiu praleist, tai greičiausiai dėl šitų purkštukų bus, manau, čia kompas bandęs kažką koreguoti ir, žodžiu, paskui visai nesigaudė, kas vyksta. Tai yra šansų, kad ir dėl to čia viskas įvyko ir ten, tarkim, uždarė droselį, tada švilpė vėjas arba traukė per alsuoklį tą prasme, orą, nes vis tiek čia gaunasi belikoks vakumas šitoj vietoj. Ir tą švilpimą galėjau irgi padaryti. Švilpimą, cypimą, tai vat būtent gali būti, kad yra supainioti garsai. Žodžiu, tai vat taip yra, dabar renkam, dėsim atgal, žiūrėsim, kaip kas bus. Ir iš tai, aišku, kaip sakiau, reiks dar purkštukus pakeis, bet manau, mes juos gausim ne taip greitai, kaip aš dėsiu variklį, taip kad už tai mes čia sumetam taip dabar pelę, kad galėtume jį pakeisti. Turim šrotinius purkštukus, kas šiuo atveju nelabai yra protinga, na, bet žodžiu kitaip nelabai išėjo ten savininkui, tai dedam taip.
Na ką, klaidų jokių nėra, viskas čia suprantu, susikalibravo, prasidirbo, nusiaurino. A, gerai, klaidų yra oro kondicionieriaus, turbūt todėl, kad neužpildytas. Toliau pažiūrėkime variklio temperatūrą. Dar galim pažiūrėti, ar klaidų yra, klaidų nėra. Taip, temperatūra. Dar akumų krovimą, nes kažkaip man ten įtarimą kėlį vienu metu. Taip, čia, taip sakant, virš 100, tai čia normalu šitam varikliui yra. Čia į radiatorių išeinančių šlangos, viskas tvarko, įkrovimas geras. Toliau čia, kaip variklis tų lygiai stengiasi dirbti, kaip jam sekasi, čia galim matyti. Ir kartais galbūt purkštukų gerumą nurodo. Tai čia labai nedaug iš normų išvažiavę. Tai taip sakant, manau, kad čia viskas labai gerai. Ypač kai sunaudotais purkštukais šitais probleminiais, tai keistas buvo 5, 6, 7 buvo keisti šitie 3. Žodžiu, kol kas viskas normaliai. Dar reiks paskui pažiūrėti užgesinus, kaip reilė laikosi slėgis. Ir galbūt netgi dabar mes pažiūrėsim. Taigi čia yra 5 milibarai, tai žodžiu, man sunkiai sekasi konvertuoti. Tai tarkim, tiksliau 50 tūkstančių. Dabar pabandom užgesinti. Ir pažiūrėti, kaip laikosi slėgis. Jis kažkaip sugeba kilt dar, nežinau kaip. Gal čia dėl temperatų, nežinau. Arba čia šiaip tiesiog. Nu, bet esmė tame, jeigu krenta slėgis, tai reiškia, kad purkštukas kažkuris leidžia stipriai. Na, bet jeigu stipriai leidžia, tai čia būna jau daugiau simptomų. Čia iš tikrųjų taip sunku pažiūrėti. Galim kažką tik maždaug primesti. Tai vat, ir dabar toliau, ką mes dar galim pažiūrėti. Žodžiu, manau, reikia tiesiog pavažinėti ir pažiūrėti, kaip čia viskas laikosi. Manau, sustatom temperatūrą, kad matytumėm tą variklio, kad tiesiog, nu, temperatūrą, variklio ir tepalų, tarkim, kad žinotumėm, jeigu kartais netyčia pradėtų kais, nors šitas dalykas mums, manau, tikrai neįvyks. Šitą dar galim pasimti. Pasidarom grafą. Grafą Monte Cristo ir žiūrim, kaip čia viskas vaikščios. Kadangi varikliui jau pakeistas tepalas vieną kartą ir kaip matė mindiklai viskas labai gražiai atrodo, ten nieks net nebandė praktiškai prisitrinti. Tai taip sakant, ir nu, šiaip pabirbinom ir pavažinėjom čia žodžiu biškį, tai galima ir spustelt. Štai ir pabandysime čia visaip su juo pasivažinėti, kad jau tikrai atidavus mašiną žinočiau, kad viskas tvarkoja, nes primai buvo be numerių, buvo dar benzo mažai, nu, kad benzo mažai tai būčiau įpylęs, bet be numerių. Ir negalėjau normaliai prilėkti ir šiaip ten klientas atvažiavo, paskutinę detalę atvežė, įdėjom ir tikėjomės, kad viskas bus gerai, turėjau būti gerai, bet vat, pavedė. Tikėkimės purkštukai, tikėkimės dabar viskas bus gerai, nes nu, turi būti gerai, kaip matėm visi mechaniškai viskas tvarkoja. Taip kad jo. Nu ką gaidžiuk. Kol kas viskas gerai. Taigi pravažiavom su iksiku 70 virš kilometrų, kaip matot. Ir viskas kaip ir neblogai, tiksliau sakant, viskas gerai. Klaidų visiškai nėra, kondicionieriaus visi tviniai ten, da, kai nebuvo pilnai surinkęs, matyt kažkokio daviklių visai nematė ten. Ir žodžiu, va taip. Tai panašu, kad pirmadienį galėsim atiduoti mašiną, šiandien šeštadienis, pirmadienį dar praleiksim, pažiūrėsim, kaip dugne atrodo, ar nieks nebėga, nevarva. Kas, nu, žodžiu, turėtų būti gerai viskas. Na ir dar prieš atiduodant pagalvojau, reikia išsisukti žvakės, pažiūrėti, kaip atrodo. Visi cilindrai iš vaizdo dirba tvarkingai, tai labai gerai.